Pamokos tema – kvadratinė ir kubinė šaknis. Šaknies traukimas yra laipsnio kėlimui priešingas veiksmas. Ištraukti kvadratinę šaknį iš skaičiaus A reiškia rasti tokį skaičių B, kad jo kvadratas būtų A. Skaičius B vadinamas kvadratinė šaknimi iš A, o A po šakniu. Atitinkamai traukiama ir kubinė šaknis. Randamas skaičius B, kurio kubas